Renaldai, treneris minėjo ilgas rungtynių maratonas, ar nesijaučiat pavargę prieš svarbias rungtynes? Vakar turėjau laisvą dieną, minėjau po paskutinių varžybų prieš Nižnį Novgorodą, kad ta pergalė paskutinė mums svarbi būtent tam, kad gautumėm papildomą dieną poilsio, kad bent kažkiek galėtumėm atsigauti. Stengiamės apie tai negalvoti, kaip pasakyti, priežasčių gali ieškoti daug ir kaip sakoma, jų daug gali būti, bet nenorime to daryti. Laukęs prieš akį svarbiausias iki dabar sezono varžybos, taip kad turime būti tam pasiruošę. Kokia yra Valencijos komanda? Valencijos komanda, kaip ir visada, matot, žaidžia greitai, žaidžia fiziškai, turi tikrai gerus žaidėjus visose pozicijose. Ir žaidėjas, ir antras numeris, ir ketvirtas numeris, žodžiu, yra žaidėjų rotacija, kurią išnaudoja, ta prasme, ir visas 40 minučių žaidžia ganėtinai intensyvų krepšinį, ir gynybą, ir puolime. Ar jūs sakyt, kad dėl to komandos labai panašios yra? Nu, pamatysim turbūt varžybų eigoje, mato tokios varžybos, finalinis ketvirtas, detalės lemia varžybas, vienas ar tai kitas kamuolys atkovotas, ar prarastas, ar perimtas, žodžiu, gali nulemti varžybų rezultatą ir pamatysime visai greitai. Man tai, kad Vedas Miulis dabar žodžia Valencijos, ar yra tokia detalė, kuri visai pamatysime? Na, čia jau, nežinau, čia jau reikia ne mūsų klausyti, ar bus ta detalė, ar nebus, ta prasme, kažką pažįsta turbūt deriniai, kažkiek tai vis tiek yra pasikeitę. Vis tiek sezono ten pradžioj išvyko, o kad žino žaidėjus, kad kažką tai gal papasakos treneriams, tai čia jau jo reikia klausyti, nežinau, kad ten esu. Renaldai, turbūt neatsitiktinai kontraktas su Perasovičium buvo pratestas kaip tik šią savaitę prieš finalinį ketvirtą, tai rodo, kad tarsi ir pasitikiu šio trenerių klubas. Ką galėtum apie jį pasakyti, kokį jis žaidimą šiai komandai įskiepėjo? Nu, aš matot, aš su juo niekada nebuvau jo komandoje, bet gal Lorenzas Robertsas labiau papasakotų, bet ta prasme, kiek yra tekę matyti iš komandų ir prieš komandas, kurias man teko yra žaisti, tai tikrai reiklus treneris ir ta prasme, ir jaučiasi drausmėje komandoje, visų pirma gynyboje ir polime, ir ta prasme, drausmingas treneris ir tas jaučiasi.